Nesu patenkintas savo komandos žaidimu. Aš tai vadinau tokios lengvai dovanotais taškais. Manau, kad Lietuvos rytui net nereikėjo daug kovoti, kad pasimt šitą tašką. Ypatingai pirmoji pusė. Leidom pelnyti per daug lengvų taškų, neišnaudojom pražangų. Buvom per minkšti pirmoji pusė. Kaip paminėjau pavyzdį, atrodė, kad mes kaip mažas vaikas pirmą kartą atvažiuoja į didelį miestą, didelėm akim visko bijo. Tai mes atrodėm šiandien pirmoji pusė. Antroji bandėm grįžti, bet rytas buvo susikrovęs persvarą ir neleido jos sumažinti. Pirmas klausimas. Treneri, atvažiavot į Vilnių prieš pat rungtynes, ar ne? Ne, vakar. Vakar atvažiavot. Sakykit, kas po pertraukos pasikeitė, kad pradėjot kabintis rungtynes? Nieko, paprašiau savo komandos, kad jie paprasčiausiai kovotų, nes pirmoji pusė mes nežaidėm. Nei gynyboje, nei puolime mes atidavėm visiškai iniciatyvą, leidom šeimininkams daryti, ką jie nori. Kai tas pasikeitė antram kėliny prie tokio paties broko, bet prie didesnių pastangų, rezultatą sumažinom. Neplanuojate pasistiprinti, nes atrodo, nu, su tokia sudėtimi pirmą trejetą bus tikrai labai sunku patekti. Kitas Negalvoju. Bet kitas komandas irgi galingai atrodo. Kol kas neplanuojam apie tai. Ir manau, kad turim gerų žaidėjus, tik reikia juos tinkamai išnaudoti. Malkomas Amsterdas po truputį įsibėgėjo, ar ne? Esat kaip vertinat jo pasirodymą? Patys matėt, jisai įneša šiek tiek gyvumo. Gal šiek tiek perskubėjo keliais momentais, bet įneša agresijos, rezultatyvių perdavimų, šiek tiek norėtos geresnės gynybos, bet po truputį įsivažiuoja vis geriau ir geriau. Prieš tai kiti treneriai sakė, kad jis turi daug atsvario, iškai mažiau negu aš, bet ar dabar rimtai dirba, ar atsikratė daug papildomai kilogramų? Jis jau yra grįžęs į formą, vadinkim taip, tikrai galim tą pripažinti, kad nebuvo geriausios formos, kai atvažiavo. Mes dar turim laiko nuspręsti, kaip su juo daryti, bet jo žaidimas kiekvieną dieną vis gerėja. Atrodo, Neptūnas namie žaidžia daug geriau, kai daug sigavo išvykose gerokai silpniau. Ar čia su psichologija nesusiję, ar su kažkuo? Na, gali būti. Mes tokia surinkom gana tokia draugiška, darbščia komanda. O kartais išvykoje reikia gal būt tokių šiek tiek žaidėjų su charakteriais. Ir būtent aš charakterių šiandien pasigendau šitose rungtynėse. Na ką, pradėjom neblogai ir visuma buvo nebloga. Gynėmės mum numatytų grafikų. Sakysim, tris kelinukus praleidom. Kaip norim, aš minėjau jau, kad mūsų tikslas į kelinuką nedaugiau 15 taškų, viskas vyko ir gerai, bet dėja dėl kai kurių tokių neaiškių traumų negalėjom pabaigti rungtynių su visais žaidėjais ir tą kontrolę truputėlį gale pametėm, bet laimėjom, džiaugiuosi. Gynėmės neblogai šiandieną, nežiūrint į tą taškų, mums investų taškų kiekį. Na ką, nugalėjom Neptūną, vieną iš lyderių Lietuvos čempionate. Kas medžiūrėjo į Kremerį? Kremeris, nežinau, sunku pasakyti, pasitempė raumenį, nežinau, kokio rimtumo ta trauma. Na, o medžiūrėjo irgi, ar išniro pirštas, ar kažkas gal rimčiau, negaliu pasakyti, nes turi gydytojai į tą sakyti. Paprasčiausiai jau gale rungtynių nebeleidau žaisti, kad nerizikuotų, o pažiūrėsim, kokio rimtumo traumas. O su kuo taip galima sėti gerą jūsų žaidimą, ar kad krūvį treniruotėsi sumažinti? Ne, aš nes kai aš... Ar susižaidė labiau jau? Tai aišku, mes turbūt skaitom ir ką Žalgiris kokias turi problemas. Ir mes, ir Jasikevičius labai taikliai. Yra pasakęs po vakar dienos rungtynių, kad daugelis žaidėjų atėjo su savo mentalitetu, su buvusios komandos mentalitetu, reikia dabar pakeisti tą visą dalyką ir reikiamą. Ir tai nėra vienos dienos ar vieno mėnesio darbas, tai yra ilgalaikis darbas. Taip, jau šiandien buvo neblogai, jau mažiau nesusikalbėjimų gynyboj. Na, ta energija pas mus visada gera.
Nemanau, aš tada po pirmų rungtynių po Panevėžio, aš minėjau, kad gal per dideli krūviai, bet nemanau, kad jie yra per dideli. Mes žaidžiam, treniruojamės, kaip aš ne pirmą dieną treniruoju, žinau, kiek maždaug reikia kada, bet aš tik tada taip pasakiau. O šiaip krūviai geri, daugiau supratimo atsirado, o intensyvumas mūsų geras ir energiją duodam, labiau kontroliavom šiandien, labiau atskyrėm geras ir blogas situacijas, nors pripynėm klaidų, savo nebūdingai padarėm 18 klaidų. Nemanau, kad turėjom tą padaryti vien dėl to, kad visą laiką buvom prieky 20, 15, 13 taškų, kur galima žaisti laisviau ir nepridaryti klaidų. Nu, tokio yra broko, bet tai ką, dirbsim, taisysim. Bukauski starto penkete pradėjo ir kol kas statistika tokia blanki, nerado lyg savęs ir tai susijęs to, kad norėtum, kad Bukauski labiau įtraukti žaidimą, daugiau naudos duotų? Nu, mums reikia, aš minėjau, kad mes starto penketo tokio stabilaus neturim ir aš neskaitau, kad tas, kas starto penketė, tie yra geriausi žaidėjai. Mes žaidžiam su reikiamais žaidėjais, mes darėm, sakykime, komplektavom komandą, mes žinom visų žaidėjų galimybės ir mums pagal priešininką, kokį turim šiandieną, mes išstatom savo žaidėjus. Aišku, labai svarbu gerai startuoti. Na ir mes šiandieną starto penketę pakeitėm Giedraitį, kuris paprastai startuoja Lukauskį. Manau, kad iš Lukauskio mes galim sulaukti daug daugiau polime, nes jis labai geras metikas, jis labai gerai gautosi situacijose. Bet jisai mums gynyboje atliko tą darbą, kokį mes norėjom iš jo. To mums šiandien pergalė pakako, o šiaip polimas ateis, jis labai mes žinomi kaip gerą žaidėją, kaip patyrusį žaidėją, kaip galinti žaisti sunkiose situacijose, nes jisai užgrūdintas kovų. Taip kad aš džiaugiuosi, kad mes jį turim ir išnaudosim, aš manau, kad išnaudosim vis geriau ir geriau. Man buvo toks įdomus epizodas ir Medžinas ir Baronas vienu metu buvo aikštėje, tada Medžinas greit gavo traumą. Ir ar tai dažniau bandysit? Du tokie metikai ir Kreimeris žaidėjas, tai kas tada trečiu numeriu? Taip, mes kaip pastebėjau tendenciją, sakykime, ir tos pačios Eurolygos komandų ir Baskonijos ir Darušofakos pernai metų, kai žaidžia trim mažais, visi gerai pataiko, visi greiti. Ne visos komandos prisiriša prie konkretaus trečio numerio, kuris turi būti ar 2 metrų žaisti, sakykime, Matuson, ką daro Jonas Mačiulis. Bet kiti žaidžia trim mažais ir mes priklausomai nuo komandos šiandieną mes neturėjom problemų. Ir mes turim du gerus metikus vienu metu aikšteliai, tai ir laipo pavojinga, mes galim žaisti į vidų, ką ir darėm per Mavro Kefalidį, nes pagalbų negali nuo tų žmonių nuimti, pagalbų padėti ant lauposto. Na ir ko pasakoju, aš manau, kad ta strategija ir taktika, ką mes šiandien naudojame, jinai pasiteisino. Kiek psichologiškai svarbi pergalė prieš tokį pirmą, gal rimtesnį varžovą? Na, aš nemanau, aš čia kažkada minėjau, kad gal turim tokių psichologinių problemų žaisti dideliai saliai, bet nemanau, kad čia yra labai didelė mūsų problema. Yra toks savotiškas susikaustimas kartais, bet mes treniruojamės, mes žinom, ką darom, su kiekvieną dieną tuos dalykus atliekam geriau, nesidairom į, sakysim, į koks skirtumas, plius 10 ar minus 10, mes žinom, kad turim atsikovot kamuolį, žinom, kad laisvi turim įmest. Tuo keliu mes einam ir, aišku, visada laimėti yra geriau negu pralaimėti, nes aš net nenoriu pagalvoti, jeigu nedaug dieve būtume šiandieną pralaimėję, tai būtų 3 pralaimėjimai iš eilės, gal ir tada pakirstų mūsų žaidėjų sąmonę, bet taip neįvyko, džiaugiuosi ir potencialas dar yra didelis. Sumažint klaidų skaičių, daugiau susikalbėjimo gynyboje, šiaip labai gerai kovojom dėl atšokusių kamuolių. Ir tas agresyvumas buvo, sakysim, toks protingesnis, ne tik čiupt, atimt, nugriaut ką nors. Na, po biškį taisom tas klaidas, kurias darėm prieš šitas rungtynės. Žinai, tu visada atvirai kalbėjai ir tikimės, kad ir dabar pasakysi, kaip vertini tos vadovų nesutarimus, ar Guogos pusę palaikai, ar Videlio, ar per vidurį kažkur. Kokio atsakymo tikėsi? Atviro. Nesikišu į tuos reikalus, ten žmonės atėjo. Bet savo nuomonės.
Na, vieną galiu pasakyti, nėra gerai, kai vyksta tokie dalykai, bet čia yra sudėtingas procesas ir manau, tai yra ne vienam klube tokie dalykai vyksta. Tie vyrai yra protingi, visi protingi, jie tarpusavį įsiaiškis, kas ten yra svarbesnis, kas ką turi daryti. Yra savivaldybė, kuri turbūt kontroliuoja visą tą situaciją. Na, man, aišku, man yra svarbiau, aš jau minėjau vakar, už vakar, net nežinau. Man svarbiau pats procesas sportinis, kaip komanda pakelti tą lygį, ką jie gali žaisti. Mes dabar žaidžiam gal 60% savo pajėgumo. Čia man yra problemos, o ten visas kiti reikalai įsispręs, aš manau, savaime. Pusių aš nepalaikau. Aš atėjau dirbti, aš samdomas darbuotojas. Mano darbdaviai bus ar tie, ar anie, jie bus ir aš... Jeigu mes neparodysim rezultato, ar tie ar anie darbdaviai mane išvarys iš klubo ir aš per daug neapsikraunu. Šarūnas Jasikevičius, jis pats turėjo problemą su Broku Motumo, jis tiesiog nesigaudydavo gynyboje. Pas jūs turbūt panaši problema yra su savo vartų karteliu. Ar pavyksta pasiekti progreso to, kad jis pradėtų ginti? Ar matot šviesą dūmę dabar? Matom, padarėm didelį darbą ir matom, šiandieną paprasčiausiai dvejojom, nes mums reikėjo nuimti vieną užsienietį. Mes žinom, mes turim jo 7, aišku. Lygi pat rungtynių galvojom, kad nuimsim Trevisą. Bet paskutiniu metu apsisprendžiau, kad nuimt Robertą, neapsirikom šiuo klausimu. Ne todėl, kad viens geresnis, kis blogesnis. Paprasčiausiai mums reikia rotacijos principų tą padaryti. Klaipėda turėjo daugiau, sakysim, mažesnių žaidėjų ir mes kaip ir išsivertėm su savo aukštaūgiais, mes darėm daugiau Martynui pažaisti. Yra progresas neblogas pas Robertą, jis yra labai talentingas polėjas, gynyboje jam reikia pasitemti, jisai stengiasi, jisai dirba, labai gero charakterio ir aš matau šiame žmoguje, matau tikrai tą žaidėją, kuris mums pagelbės ir pagelbėjo, lyg šiol jisai, kiek gali, jis pagelbėjo ypač su polimu. Toks atrodo truputį techninis. Ne, dabar jau atrodo neblogai. Čia, aišku, viena iš mūsų yra klubo taisyklių, kad tu turi turėti tam tikrą riebalinį sluoksnį, yra nustatytos normos, žaidėjai. Na, žaidėjai turi, aš nežinau dabar, tiksliai, man atrodo, 8. Jeigu įmant kūnus pagal riebalinį sluoksnį, tai aš žinau, kad LeBronas, Jamesas, Jordanas turėdavo 4 rodiklį. Sakykime, tavo dabar, Vaidai, maždaug 27. Jo, tu galėtum dar patobulėti. Tai ten yra visos normos, yra viskas surašyta, čia nėra kažkokia naujovė, čia yra standartai pasaulinių profesionalių sportininkų, mes jų laikomės, jisai juos seka, mes sveriam, matuojam. Na, nu, mes privalom tą daryti, visi klubai, NBA, visur ir tiek Chimkose, man teko, mes kontroliuojam šitos visus dalykus. Ir yra numatyta, jeigu tu per kažkiek laiko kažkiek nepadarai, čia gydytojai geriau žino, yra numatytos netgi baudos, kad žmogus, jeigu esi profesionalus sportininkas, tau neturi maišyti kažkoks tavo viršsvoris ar dar kažkokios asmeninės problemos, tu turi būti geroj kondicijoje. Mes tą sekame, šiuo metu jis nėra blogai, gerai dirba, gerai laksto, aišku, gali būti atletiškesnis, kuo mes ir siekime. Šiaip tai geras žaidėjas, aš neturiu jam didelių pretensijų. O Čiesas naudoja alkotesterį, naudoja? Ne, mes nenaudojam. Kodėl? Nes mus nepasiekė dar. Manau, kad šiais metais mes surinkom šiuo klausimu labai profesionalią komandą, labai gerai dirba. Visi nori laimėti, aišku, dar pakol kas mums ne viskas pavyksta. Jeigu grįžt prie Matumo, tai iš... Sakyčiau, mes pamenam, kaip pernai sezoną jisai, užpernai, kai jisai žaidė. Ir per tuos metus taip patobulėjo, kad pernai sezonas buvo jo labai geras. Aš tikiuosi iš mūsų jaunų žaidėjų, nes jeigu paimti Robertą Carterį, tai jis 23 metų, jisai jaunas žaidėjas. Kai jisai supras, kas žaidžiame Europoje, kas yra svarbu, ne tik, kad įmes 20 taškų, bet ir apgint. Aš manau, bus labai geras žaidėjas. Aišku, mes su savo biudžetu negalim iškart pirkti paruošto žaidėjo. Mes perkam, ruošim. Stengiamės, pažiūrėsim, kaip pavyks. Jo tėvai žiūrėjo rungtynės, jis nebuvo registruotas. Na, mes negalim visų tėvų norų kaip patenkinti, nes čia tada jau mums sudėtinga.